Klaida, kuri mano klientai kainavo energijos ir pinigų. Prieš kurį laiką į mane kreipėsi klientė, kuri jau pusę metų negalėjo suprasti, kas vyksta. Po persikraustimo į naują būtą, jai pradėjo nesisekti praktiškai visuose srityse. Verslas strigo, pinigai mažėjo, o pati jautėsi vis labiau išsekusi. Aš paklausiau jos, o koks jūsų naujo būto yra numeris? Jie atsakė 79. 79 tai dviejų labai skirtingų energijų derinys - 7 ir 9. Abi šios energijos yra gana uždaros, reikalaujančios daug asmeninės erdvės, ramybės ir atsitraukimo. Todėl žmogui, kuris nori aktyvaus gyvenimo, augimo, bendravimo ir judėjimo, tokia erdvė gali būti gana sunki. Laimei ji būtą nuomojasi, todėl galėjo priimti sprendimą persikelti. Ir štai ji persikėlė į 5 numerio būtą. O 5 tai jau visai kita energija. Judėjimas, pokyčiai, laisvė, naujos galimybės ir mastas. Ir žinot, kas nutiko? Per kelias savaitės jos gyvenimas pradėjo keistis. Verslo reikalai pajudėjo, atsirado daugiau energijos, o tai, kas ilgą laiką atrodė užstrigę, pradėjo dėliotis. Todėl aš visada sakau, skaičiai mus supa ne šiaip savo. Pagal mano sistemą, kiekvienas namo ar būto numeris turi savo energiją ir gali parodyti, kokią atmosferą ši erdvė kūri. Nori daugiau ramybės ir stabilumo, atkreip dėmesį į 4 ir 7. Nori judėjimą ir pokyčių 3 ir 5 tiks. O jeigu nori daugiau pinigų energijos, ieškok 8. Parašyk komentarus į savo būtą ar namo numerį, galbūt jis paaiškins tai, ko iki šiol nesupratai. O mano profilėje rasi daugiau informacijos apie namų ir būtų numerologiją. Ten jau esu išsamiau papasakojusi, ką reiškia skirtingi numeriai. Aš esu Aleksandra, astrologė, numerologė. Pasilik su manim.